Pamokos tema – citatų skyryba. Šioje pamokoje aptarsime, kaip skirti citatą, jei ją sudaro sakinys ar pastraipa, kaip skirti citatą, jei ją sudaro žodis ar žodžių junginys, bei kaip taisyklingai cituoti eiliuotą tekstą. Pradėjus kurti sudėtingesnius tekstus, samprotaujamosius ar literatūrinius rašinius, straipsnius, jums jau nebepakanka vien savų minčių. Joms paremti reikia ir citatų.